Sveiki, bičiuliai. Šiandien mes lankomės Vilniuje, stovime prie dar vieno išvaizdaus BMW ir yra labai labai nemažai šansų, kad šalia manęs stovintis Aurimas Jeneikas su šiuo automobiliu išvažiuos į BetSafe Drift Cam 3, iki kurio lieka palei 10 dienų, savaitę su trupučiu. Labai mažai. Aurima, aš turiu labai daug klausimų, nes tai yra automobilis, kurio Lietuvos drifte iki šiol nebuvo, kėbulas toksai. Aš tave pamenu prieš trejetą ketvirtą metų važiuojančių su chuliganke. Tai kaip baigėsi ta istorija? Ta istorija baigėsi paprastai, kadangi jinai nevažiavo, teko parduoti, padaryti pertrauką. Jeigu tu pardavėjai seną automobilį, tu automatiškai atsarginio suolelio pasidėjai, sugalvojai, kad reikia išlysti kažko naujo. Tai taip ir gavosi, pasirinkome du kėbulą. O kodėl ne KM6, kodėl ne 92? Todėl, kad KM6 po, vis tiek, tas projektas turėjo vykti, kaip ir sakau, metų pertraukui tikrai. Tai po metų pertraukas jau tas KM6 bus kaip chuligankė, kaip kregždė. Tas 92 bus naujovė, bet neilgai. O M2 tiesiog yra kaip ir kažkas iš visiškai naujo, kas ateityje ateis vėliau. Tai, kad ta mašina nenusibostų, turbūt gal kažkiek iš techninės pusės kažkas, kad jau būtų paeksperimentuota. Okay. Sugalvojom tokį. Iš esmės, techniškai, kaip aš suvokiu, tai bent jau važiuoklės prasme, tai čia yra tas pats pirmukas ar labai tas pats panašu, devimantas. Tik tai viskas galinė, kas liečia važiuoklę, tai traukės tinka teisingai, pirmuko, priekinė važiuoklė traversai irgi pirmuko, kaip ir RP, gaunasi individual racing parto viskas. O galinė važiuoklė šitiek skiriasi, nes yra F klasės visas M3, žinai, traversas su visa originale difais. Ir tik traukės pakeistos iš vitiminį. Tai čia originaliai yra M2. Jo, ne? Originaliai skaitimu M2. Ok, kas yra po kapotu? 2JZ. Senasis geras Levitsko motoras. Tai kaip ir visa, negalima sakyti, kaip pusė Drift Happens komandos, tu stoji Levitsko pusę ir važiuoji su šešiais cilindrais. Tai jau, kaip ir reikia, kadangi jau mergos lekia savo aštuonkiam, tai jau mum bernam reikia vytis vis tiek išlaikytą 2JZ. Ok, kaltinis visi bairiai? Ja, kaltinis, bet be vėlenų, kiek arklių mažiau nei gėda pas gėda. Ką atsukot? Atsukom dar nieko, viskas priklausys nuo stendo. Ok, kokia dėžė? Paprasta, šešia bėgė dizelinė. Turi čiūrus, kad laikys, ar tiesiog daug nesuksit? Iš esmės, įsivaizduoju, kad būsiu greitas perjunginėjant ir kad laikys. Greitas keičiant. Ir jo, ir tam dalykui. Ok, tai galinis tiltas sakėjai, amortizatoriai? Dedu. D2, tai iš esmės panašus labai automobilis įgėdo, ne? Jo, D2 rinkausi amortizatorius todėl, kad jie eina į originales automatiškai kėbulo vietas, nereikėjo jokių modifikacijų, tiesiog susidėjo viskas, tik priekinius atraminius ir individual racing parts padarė pagal kėbulą, pagal važiuoklę atstatymą ir vienintelį modifikaciją iš jų. Ok, brendant į visiškai naują kėbulą, ne, kur čia vat nėra ant telefono skambučio detalių, kaip pavyzdys, body kitas, iš kur? Body kitas yra iš Lenko, Mikinkos, buvo jisai tuo metu irgi visiškai naujai išleidęs, tai čia yra tiesiog originalus visiškai M2, jokių performancinių daugiau nėra praplatinimų, ką pats dariausi, tai tiesiog tik priekinės arkas prasiplatinau, bet čia savo jėgom garažė. Tiesiog, kad tilptų. Jo, kad neišvystų važiuoklį priekinėje per daug už kėbulo išorės. Ok, džiaugiesi šį pasirinkimą, ar buvo kažkokiu vietu, kur pavargai? Galima sakyti, buvo ir pirmus metus, kur informacijos visiškai nebuvo apie visiškai naują tą M2 kėbulą ir su kažkuo konsultuotis buvo tikrai sunku. Gal labiau toks Donatas Maksveišas padėdavo, nes jis lygindavom viską su pirmuku. Turbūt, kad gal bus tais pats, kaip ten ta važiuoklė ir viskas. O iš esmės tai viskas, galima sakyti, pabandymui, testas, testavimui. Ok. Yra, važiuoja, Latvijai, Estai, sekasi gerai, važiuoja mašina, atrodo gražiai. Nu, šiaip vizualiai Kevin pasūdo automobilį, pamenu, kuris laimėjo. Jo, viskas, tai va. Bet galim nepamiršti, kad Kevin kėbulas ne antrukas. Ten jo, jis atrodo kaip antrukas. Burikla. Ok, tai yra viens iš dviejų tų driftkarų jūsų šeimoje. Ir tu paskutinius porą metų buvai tas tobulas vyras, kuris ganė savo moterį po įvairias Lietuvos ir užsienio trasas, nes Deima turbūt viena iš daugiausiai važiuojančių lietuvių. Ja, turbūt, susispirimo pas ją tikrai, šitam reikalui netrūksta. Kaip bus dabar? O dabar bus viskas turbūt biškį sudėtingiau, teks dviese visur važiuoti. Tai tos priežiūros kažkiek mažiau atiteks Deimai, faktas, nes reikės ir savo mašiną pasižiūrėti, bet manau kažkaip įspręsim šitą bėdą.
Bet, ta prasme, ten kažkokiu mechaniku papildomu planuojate ar toliau šeimos Taip, yra viduj? Planas man irgi savo geriausią draugą pasimt, kuris labai daug prisidėjo prie šitos mašinos rinkimo. Praktiškai su juo dviese viskas įvyko. Tai jis geriausiai ir supranta apie šitą mašiną viskas, kiekvieną varžtą, kur kas įsukta. Okei, viskam tam įvykus, kažką darytum dar kitaip? Tai galbūt, nežinau, po šių metų viso tas drive, gal kažkas tai pasikeistų, tai ties išorė. Nu ir gal su varikliu kažkas pasimodifikuotų, jeigu kažkada ateity būtų kažko mažai. Okei, svėrit? Ne, dar nieko svėrt. O tai kokie darbai yra likę tada? Da, labai daug smulkmenų, iš tikrųjų tos tokios, kur sakom, kur daugiausia laiko užtrunka. Tai po kapoto šiek tiek smulkmenėlių liekia, tada programavimas, sankabas susidėti, dėžės susidėti, kardanai įsidėti ir žiūrėti, ką atsuks stendas. Ar laikys viskas. Kiek buvom užvedę viską, kaip ir neleidžia nebėga skyšiai, dirba motoras, nu toliau jau kaip... Bet tik tak jau jauti, ne? Jo, jau tas jau procentas, kad jau arti finišo. Koks kompas? ECU Masteris. ECU Masteris. Jo, čia vienas irgi iš senesnių, nes dabar yra ir ECU Black. Nu, užtrukai truputėlį. Jo. Kas mapina? O mapins dar net nežinau iš tikro. Čiaip kaip ir suvaldo. Esam šnekė, kad pasi, tai turbūt, kad jis ir mapins. Tai o... vat, ką jis atsuks, tą ir turėsim. Supratau. Ok, tai čia mes turime Aurimo Janeikos M2, pirmąjį Lietuvoje. Kiek žinau, dar vienas turėtų išvažiuoti, tik nežinau, ar šiemet, nes Tautvydas Gilys renka panašų. Dužiai levickiškas, atsiranda tie terminai, žinai, vasiliauskiškas, levickiškas, standartinė pavarų dėžė, M tiltas originaliai ir nu, kokius 600 sieną atsisuksi, tai jau čia tai kitaip. Tai čia jau turėtų tiek būti tikrai. Kaip minimum. Tai 10 dienų iš esmės lieka Aurimui pasibaigti smulkmenas ir pasiruošti truputėlį pasitestuoti ir aš labai tikiuosi, kad tiek jį, tiek Deima, tiek Geda, tiek visą jūsų komandą mes pamatysime driftiškėse jau Liepos 22-23, kur turėsim ne tik pro lygą, turėsim ir split lygą, tai bus toks labai didelis vakarėlis dvi dienos. Tai jeigu dar nežinot, ką veikia tą savaitgalį, tai atvažiuokit būtinai pažiūrėti Aurimo mašinos iš arti, nes nu, šiaip nuo širdžiai toks saldainiukas, tikrai saldainiškas automobilis. Mes labai giriam Silvestrą Bieliauską, kad pas jį toks irgi ryškus labai fainas, tai šitas toks truputėlį panašus. Daug žydros spalvos, kas gal taip įdomiai atrodo miški. Kažkada su žalia važiavo, tai liurbi išvadino. Na tai labai su žydra papūsti. Su žydra pabūdavo. Ok, tai aš dėkoju Aurimui, šiaip labai smagu, kad atsiranda ir tokių automobilių, kad atsiranda visiškai naujo vaizdo Lietuvos lifto čempionate. Latvijas tai pavydės, faktas. Pasimatom 2-3 driftiškėse, bet safe drift camp 3. Iki.